Pasimelskime, broliai, seserys, dangiškasis tėvė, mes iš ties atiduodam tau gyrių ir garbę už tai, koks esi viešpatie. Ir meldžiam, kad iš ties atvertų mūsų akis, mūsų širdžių akis, mūsų protą, mūsų sielą, kad mes pažintumėm tave tokį, koks tu esi, koks tu atveri save per savo žodį, per šventą įraštą. Meldžiam, kad mūsų širdys būtų įtikintos ir patrauktos, kad mes iš ties pamiltumėm tave ir tavo žodį. Ir lygiai taip pat meldžiam, Dieve, kad mūsų sielos būtų patrauktos mąstyti apie tavo įstatymą, apie tavo žodį, apie tavo valią. Ir mūsų valia būtų sustiprinta ir atnaujinta, kad galėtume gyventi taip, kaip mes esam pašaukti gyventi tavyje. Šito mes prašom, pasitikim tavim per Jėzų Kristų ir visi sakome amen. Toliau gilinamės į psalmyną, į psalmių knygas ir psalmių knygą. Ir vakar krikščioniškas pasaulis, bent jau evangelinis pasaulis, šventė svarbią dieną, tai yra reformacijos diena. 1517 metais, spalio 31 dieną, vienuolis Martynas Liuteris paskelbė tezes, 95 teiginius, kuriais jisai paskatino bažnyčią atsinaujinti. Grįžti prie ištakų, grįžti prie Dievo žodžio, grįžti prie evangelijos žinios. Ir tai iš ties tas sąjūdis nuvilnyja per visą pasaulį, per visą vakarų pasaulį ir skatina bažnyčią iki šios dienos atnaujinti savo santykį su Dievu, skatina bažnyčią vėl naujai pažiūrėti į tai, ką kalba, ką moko Dievo žodis. Ir pirmasis teiginys, penki tokie teiginiai, kurie penkios solos, taip vadinamas, vien tik teiginiai tokie, kurie geriausiai apibūdina ir pabrėžia, kas yra toji reformacija, kam kvietė atsinaujinti tas minėtas mūsų vienuolis. Tai pirmas teiginys, kad vien tik raštas atskleidžia Dievo valią. Prie jo mes sugrįšim. Tik Kristus yra mūsų atpirkėjas, tik Kristus vienintelis tarpininkas tarp Dievo ir žmogaus, nėra kito tarpininko. Nėra, nereikia tarpininkų. Mums nereikia, kad kažkas mus sujungtų su Dievu. Jėzus Kristus, Dievas ir žmogus mus sujungia su Dievu. Praleido tik tikėjimas. Pas mane kitaip surašyta tvarka. Tik tikėjimas. Mums nereikia jokių darbų, mums nereikia jokių veiksmų, jokių aukų, kažkokių tai piniginių, fizinių veiksmų, aukų. Dėl ko mes galėtumėm būti priimti pas Dievą, sutaikyti su Juo. Per tikėjimą mes gaunam sielos išganimą, mūsų atleidžiamos mūsų nuodėmės. Kitas teiginys tik malonė. Ne nuopelnai, ne darbai, ne mūsų pastangos, bet tik Dievo malonė mus gelbsti ir išlaiko išgelbėjimui. Ne mūsų pastangos, bet Dievo dovana. Ir galiausiai, vienam Dievui šlovė, niekas kitas neturi būti išaukštintas šalia Dievo. Vienam Dievui kyla šlovė už tai, kas jis yra, už tai, ką jis sukūrė, už tai, kaip jis nusprendė atpirkti žmogų ir pasaulį. Vienam Dievui šlovė už visą tą makro pasaulį ir išganimo planą ir už tai, kas vyksta mūsų gyvenime. Neturėtų niekas prisimti garbės, nei kokie iškilus mąstytojai, nei bažnyčių vadovai, nei tarnautojai, nei tėvai, nei vaikai. Vienas Dievas turi būti išaukštintas ir vienam Dievui turi kilti šlovė. Tai netikėtinai įdomu, galima būtų gilintis kiekvieną tą punktą. Tai iš ties labai stipri žinia ir apie tai mąstyti mums yra labai naudinga. Šiandien mes pasižiūrėsime į vieną iš tų minėtų punktų, tai yra į raštą. Kad tik tai raštas. Ir jisai yra aukščiausias krikščionio autoritetas. Kaip mes galime pažinti Dievą? Kaip mes galime pažinti jo valią, jo charakterį, jo veikimą? Kaip jisai masto, kas jis yra, kaip jisai elgiasi? Kaip mes galime suprasti pačius save per Dievo žodį? Dievas tokiu būdu nusprendė apsireikšti, atverti save žmonėm, atskleisti savo valią. Jeigu Dievas nenorėtų atskleisti savęs, mes ir negebėtumėm jo pažinti, bet kadangi Dievas nusprendė atskleisti save, parodyti, koks jis yra, tai
mes ir gabus tai padaryti. Pirmas dalykas be abejo yra gamta. Per gamtą mes šiek tiek pažįstam, susivokiam, kad Dievas kūrėjas, pirminė priežastis, kad yra autorius ir šito pasaulio kūrėjas, dizaineris, kuris sukūrė šitą pasaulį, egzistuoja. Bet detaliau suprasti ir suvokti jo charakterį, mums reikalingas jo žodis, jo apsireiškimas. Ir tada mes sakom taip, du tokius dalykus sakom, kad iš tikrųjų tai yra Dievo pažinimo šaltinis, pirmiausia, jokio kito, jokie sapnai mums neatskleidžia, koks yra Dievo charakteris. Dažnai mūsų sapnai iškreipia tiesą, iškreipia tikrovę apie Dievą. Sapnai yra mūsų kažkokių girdėtų frazių dalykų kratinys, mintis, kurias mes jau girdėjom, skaitėm, kažkur matėm ir tiesiog atsispindi mūsų sapnuose, mūsų supratimai, mūsų apreiškimai, samprotavimai, mintijimai, tradicijos. Įvairiausi mąstytojai, kurie galbūt ir visai fainai ir giliai rašė apie Dievą, apmastė, bet jie galėjo daryti klaidų, dėl to niekas negali stovėti šalia Dievo. Ir čia labai svarbus dalykas, kad antra mintis, kurią noriu pasakyti, tai kad niekas negali stovėti aukščiau Dievo žodžio. Ir čia didelis iššūkis mums, kaip krikščionims, šiandieniniai bažnyčiai, nes mes dažnai galvojam, a, nu Dievo žodis, taip, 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 jo, Dievo žodis, bet aš galvoju. Ne, bet man atrodo, aš manau taip. Ir dažnai mes nepavedam savęs Dievui, Dievo žodžiu. Mes sakom, nu jo, aš skaitęs esu. Taip, aš girdėjęs, ne, nu, aš turiu savo nuomonę šituo klausimu. Visai, kad norim būti nepriklausomi ir tokie savarankiški. Bet iš ties, jeigu giliau nagrinėtume, mes niekada negalim būti savarankiški. Šventas raštas, tas pats Dievo apreiškimas mums kalba, kad tas įsivaizdavimas, iliuzija, kad mes esam savarankiški, ir tai yra tik tai iliuzija ir nieko daugiau. Nes yra šis pasaulis, yra Dievo pasaulis, yra Dievas, kuris atveria tikrąją tiesą ir išmintį apie save, yra šis pasaulis, kuris samprotauja, bet tai yra žmogaus, kuris paklydės rūke ir tamsoj samprotavimai. Ir jie mus klaidina. Taigi, Dievo žodis yra aukščiausias pažinimo šaltinis, vienintelis pažinimo šaltinis ir aukščiausias autoritetas, kuriuo mes galim remtis. Mes turim pažinti, suprasti ir pavesti save Dievo žodžiui. Ta proga mes šiandien bandysime pasižiūrėti ir mano pamokslas vadinasi Dievo žodis mano išmintis ir šviesa. Aš labai norėčiau, kad tai būtų mūsų išpažinimas, mūsų tokia tezė, teiginys, kurį mes teigiam, kad tai būtų tavo ir mano teiginys, sakytumėm, taip, Dieve, čia tavo žodis būna mano išmintis, mano šviesa. Ne tik tai, kad, girdėjau tokią frazę, gerai skamba, užsirašysiu kur nors, kokioje diskusijoje, toks bus tokia korta kišenė, kurią galėčiau išmest. Bet tai būna tai įsitikinimas, tai būna tai mūsų gyvenimo būdas. Ir į kurią psalmę pasižiūrėsim šiandien, kaip jūs galvojat, kurią skaitysim psalmę šiandien? 119, tvarkoj, pradėsim nuo pradžių. Jokauju, tai ilgiausia švento rašto, psalmė, iš psalmė, iš švento rašto skyrius pats ilgiausias, 176 eilutės yra. Jeigu mes pradėsim skaityti, tai vaikai sugrįž ir mes jau spėsim sugrįžti namo, kol aš pabaigsiu skaityti tą psalmę. Taigi neskaitysim visos, atsiverskim 97 eilutę ir paskaitysime 16 eilučių iki 12, ne, imtinai paimsim ir ją. Taigi, labai būtų smagu, jeigu stėtume šventą raštą, kad galėtume pasibraukti kažkurias mintis, nes tikrai labai įdomių dalykų mes čia atrasime. 119 psalmė, 97 eilutė ir toliau. Kaip aš myliu tavo įstatymą, mastau apie jį ištisą dieną. Įsakymai tavo padarė mane protingesnį už mano priešus, nes jie visuomet su manimi. Daugiau suprantu už visus savo mokytojus, nes mastau apie tavo liudijimus. Daugiau išmanau už senius, nes laikausi tavo potvarkių. Nuo bet kokio pikto kelio susilaikau, nes klausau tavo žodžio. Nuo tavo sprendimų nenukrypau, nes tu mokai mane. Kokie saldus yra tavo žodžiai, saldesni mano burnai už medų. Dėl tavo potvarkių tapau išmintingas, todėl nekenčiu jokio melo. Tavo žodis yra žibintas mano kojai ir šviesa mano takui. Prisiekiau vykdyti tavo teisingus sprendimus ir laikysiuosi jų. Viešpatie, esu labai prislėgtas, atgaivink mane.
kaip esi pažadėjęs. Viešpatie, primk mano lūpų laisvos valios auką, pamokyk mane savo sprendimu, mano siela yra nuolat mano rankoje, tačiau tavo įstatymo nepamirštu. Nedoreliai man spendžia šabangus, bet nuo tavo potvarkių nenukrypau. Pamokymai tavo yra mano paveldėtas turtas, jie mano širdies džiaugsmas, palenkiau savo širdį vykdyti tavo nuostatų. Tai darysiu dabar ir visada. Toks yra Dievo žodis, sakykime, amen. Taigi, ilgiausias Biblijos skyrius, 176 eilutės. Jeigu mes detaliau pasižiūrėtumėm į šią psalmę, mes pamatytume, kad tai yra tiesiog nuolatiniai atsikartojimai toje psalmėje. Visai atsikartoja ta pati tema Dievo žodžio svarba tikinčiojo gyvenime. Koks yra Dievo, kad mes turime būti šalia Dievo žodžio, suprasti, suvokti, apmastyti ir svarbiausia, pritaikyti jį savo gyvenime. Aš sąmoningai parodau paveikslėlyje hebrajų kalbos abecelės raides, nes šita psalmė yra sudaryta tokiu akrostiku. Tai reiškia, 8 eilutės sudaro tam tikrą kaip ir skirelį, ir skirelis prasideda pirmąją raidę abecelės. Aš po 9 eilutė prasideda vėl kit antrą abecelės raidę. Tai yra 22 raidės abecelės hebrajų kalboj. Ir po 8 eilutės taip sudėliota. Jeigu norit skaityti psalmę gabalėlį sukramtyti, nes jums per didelis skyrius, skaitykit po 8 eilutės, nes taip originaliai parašyta. Ir kai perskaitot visas 22 po 8 ir gaunat 176 eilutės. Ir svarbiausia tema šitoj psalmėje yra be abejo Dievo žodis, kaip ir minėjau. Dievo žodis, susitelkimas į Dievo žodį. Kas tai yra? Kuo tai svarbu, kas tai reikšminga ir taip toliau. Kodėl mums krikščionims tai labai svarbu Dievo žodis? Kas tai instrukcija ar kas tai mūsų gyvenime yra? Aš paimu vieną instrukcijos knygą. Čia garso kolonėlės instrukcija. Talmudas toksai. Ir aš esu iš to žanro žmonių, kurie niekada neskaito instrukcijas. Aš, jeigu išpakuoju kokią dėžę, aš instrukciją metu tenai, paprastai su kvitus, sąskaita, kad jeigu reikės ten kada gyvenime, jeigu prireiks, jeigu intuityviai man nepavyks įjungti to prietaiso, tada aš jau atsiversiu, jeigu garantinis bus, tada aš jau čekį panaudosiu ir taip toliau. Bet niekada neskaitau. Aš iš to žanro žmonių. Paskui, jeigu man nepavyks, tada aš atsiverčiu. Ir kartais mums atrodo, kad Dievo žodis yra kažkoks panašus toks daiktas. Tokia instrukcija, kurią tu atsiverti, sakai, jo, visai įdomu būtų paskaityti. Tokių schemų pabražyta, raidžių, ir tu ieškai visokiom kalbom prirašti. Ir pastebi, kad iš tikrųjų ir pastoriai kartais kalba, ir hebrajų kalba ten kažkokie, armėnų, aramėjų ten kalba, ten graikų, ar ten italų, ten kažkokie, ten visokių kalbų ten priminėje. Ir toks jausmas, kad jie paima iš tos instrukcijos, kurios skirta visai Europos Sąjungai žinyno ir sako, reikia paskaityti. Ir mums kartais atrodo, kad ta instrukcija tokia nuobodi, kad vieną kartą perskaitai, pasižiūrėjai ir viso, užtenka, gali dėti į lentyną. Gal net neverta, jeigu esi minimalistas, net pirkti jos, nes vis tiek neskaitysi. Nes pažiūrėjai, pavartėjai, viskas jau aišku yra. Ir šis palyginimas iš dalies yra taip ir iš dalies ne. Taip, Dievo žodis yra instrukcija mūsų gyvenimui. Niekaip kitaip mes nesuvoksim savęs, Dievo, pasaulio, procesų, kurie vyksta mūsų širdy, jeigu mes neskaitysim Dievo žodį. Niekaip nesuvoksim. Mes nepažinsim Dievo, jo charakterio, jeigu nesigilinsim į Dievo žodį. Mes netapsim išmintingai žmonėmis, jeigu mes neskaitysim Dievo žodį. Mes klaidysim tamsoj, jeigu mes neatsiversim šitos instrukcijos. Gerai, ne šitos, bet tos, kuri vadinasi Dievo žodis. Ir iš kitos pusės, Ne. Ši knyga nepanaši į instrukciją. Ši knyga nėra nuobodi instrukcija. Ši knyga nėra tokia, kurią tu perskaitai vieną kartą ir viskas aišku. Tai knyga, kurią mums reikia nuolat įsiklausyti, su kuria reikia nuolat būti. Neveltui yra kaip asmuo. Neveltui Jono Evangelija prasideda žodis, kad pradžioje buvo žodis.
Logos pradžioje buvo žodis ir tas žodis tapo kūnu. Jis gyveno tarp mūsų. Netikėtina žinia, raštas tiek Senasis testamentas, tiek Naujasis testamentas turi vieną aiškį žinę. Nori pažinti Dievą, tu turi kreipti savo mintis į žodį ir į Bibliją ir suvokti, koks jis yra, koks yra pats Dievas. Nes kai tu mastai, kai tu skaitai tą instrukciją, Dievo žodį, kai skaitai ją, tu skaitai ne teorinę žinias apie kažką, bet tu gilinės ir būni, gilinės į asmenį ir būni su tuo asmeniu, būni su mūsų viešpačiu Jėzumi Kristumi, su trivieniu Dievu, Tėvu, Sūnum ir Šventąją Dvasią. Žiūrėkit, vien šitoj mūsų ištraukoj, kurią mes perskaitėm, jeigu jūs turit šventą raštą, arba net telefone, jeigu turit Bibliją, pasižiūrėkit, kokie sinonimai vartojami, kalbant apie Dievo žodį. Nes kartais sako, Biblija, Dievo žodį, ar tas pats ar ne tas pats dalykas yra. Tai pasižiūrėkim. Kaip vien tose 16 eilučių, kiek yra paminėta sinonimų. 97 eilutė, įstatymų tai vadina. Sekančiai eilutė, įsakymai, tavo įsakymai. 99, liūdimai, 100, potvarkiai, 101, tavo žodis, 102, sprendimai. 111, pamokymai, 112, nuostatai. Eikim, neįtikėtinai, kokia panorama. Įstatymas, įsakymai, liūdimai, potvarkiai, žodis, sprendimai, pamokymai, nuostatai. Įvairūs sinonimai vartojami, arba tam tikros reikšmės, kurios sinonimiškai vartojamos, vadinkim, tai Dievo žodis yra, bet tam tikras funkcijas, tam tikrus dalykus atskleidžia, ką Dievo žodis iš tikrųjų daro, mums duoda kaip įstatymas, kaip įsakymas, mums paliudimas, tai parodo, kaip Dievas sutvarkė dalykus, ane? Jo žodis tai yra, jo sprendimai, pamokymai ir nuostatai. Taigi tai yra Dievo žodis. Biblija, jinai duota kaip instrukcija, bet jinai nėra nubodi instrukcija. Ne instrukcija, kurią vieną kartą paskaitęs, tu jau viskas tau aišku. Svarbiausia paspausti didelę knopkę ir neištraukti laido anksčiau, negu išjungi programinę įrangą. Ne. Ne tai viskas paprasta. Mes esam daug sudėtingesni. Ir procesas, į kurį viešpas mus veda, į jo pažinimą, į Dievo pažinimą, į išminties kelią yra ilgas, sudėtingas. Ir tik būnant su Dievo žodžiu, mes galime jį nužingsniuoti. Gerai, pažiūrėkim keletą minčių. Taigi, Dievo žodis. Neįmanoma per vieną pamokslą išdėstyti šitos psalmės. Neįmanoma, nes turinys yra nepaprastai didelis. Neįmanoma visko tuo labiau pasakyti apie Bibliją, apie Dievo žodį per vieną pamokslą. Šiandien pakalbėsiu du aspektus apie išmintį ir paskui galė šiek tiek apie šviesą. Nes tai yra labai gražiai vaizdžiai psalmininkas apie tai kalba, rašo. Taigi, žvelkime, eikim paieškoti išminties. Kai kalbame apie išmintį šventajame rašte, niekada nekalbame apie tokį dalyką, apie tą išmintį ir supratimą, kaip mes dažnai naudojame mūsų kultūrai. Jeigu mes paskaitysime šventą raštą, pažiūrėkime, dabar tarkim 98 eilutė, ir 100. Žiūrėkit, įsakymai tavo padarė mane protingesnį už mano priešus, nes jie visuomet su manimi. Daugiau suprantu už visus savo mokytojus, nes mastau apie tavo liudimus. Daugiau išmanau už senius, nes laikausi tavo potvarkių. Neįtikėtina, žiūrėkit, sako, čia svarbu suvokti dalykus, žiūrėkit, sako, kai aš būnu su tavo įstatymu, kai būnu su Dievo žodžiu, kai aš bandau suprasti, suvokti, klausyti, apmastyti ir gyventi tuo, aš tampu pranašesnis už kitus žmonės. Aš būnu pranašesnis, įgyju daugiau išminties už tuos žmonės, kurie ilgai gyveno šitoje žemėje. Antikiniai kultūrai išmintis buvo senų žmonių, vyresniųjų nuosavybė. Tau reikia nugyventi gyvenimą, kad taptum išmintingas. Šiandien mūsų kultūra visiškai priešingai. Mes sakom, ai, nugyvenę žmonės, tai yra nugyvenę žmonės. Bet ne tokio kultūrai buvo rašomas šventas raštas. Anksčiau visi žmonės mąstė, kad kuo tu ilgiau gyveni, daugiau dalykų pastebi, patiri, išgyveni, tuo tu tampi išmintingesnis. Suvoki, kad kiek daug klaidingų dalykų. Mes su vaikai žiūrėjom Rocky Balboa filmo pratesimą Krydas ir
Ir antroji daly, jisai kalba, Rokis kalba, sako, o, sako, aš padariau daug klaidų, nedaryk to, Krydai, nedaryk to, tų klaidų, ką aš dariau, aš nutraukiau ryšius su savo vaikais, aš nematau savo nuk, per savo gyvenimus matė, kiek daug pridarė klaidų, ir tada kaip senyvas žmogus sako, nedaryk, nesielk šitaip. Bet psalmininkas sako, jeigu tu būni su Dievo žodžiu, jeigu tu klausai Dievo žodžiu, tampi išmintingesnis už tą žmogų, kuris daug metų nugyveno. Neįtikėtina. Dar labiau sako, kad tu tampi išmintingesnis už visus savo mokytojus. Čia visiems, kas mes dėstam, mokom, tai nu, vos nedūris į paširdžius, kaip tai gali būti. Bet Dievo žodis šventoji dvasia, pats Dievas, mūsų vidinis mokytojas yra Dievas. Ir jeigu mes mokomės iš Dievo, jis tampa mūsų mokytoju. Neįtikėtinas dalykas. Ir dar daugiau sakoma, kad, kad mes tampam pranašesni už savo priešus. Oi, mesgi krikščio, mes geri žmonės, kaip gisločio lapas, nes priešų neturim. Ar tikrai? Kas neturit priešų, pasilikit po pamaldų, pakalbėsim. Aš duosiu keletą klausimą, ar tikrai neturit priešų? Mes kartais tokį fasadą susikuriam. Bet žiūrėkim, čia šitoje vietoje sakoma, kad aš tampu pranašesnis, jeigu klausau Dievo žodį. Psalmininkas taip teigia ir tvirtina. Ir ką, ką reiškia išmintingas? Išmintingas tai nereiškia, kad tu išmanai kažkokią vieną sritį, kažkokią vieną dalyką, siaurai išmanai tam tikrą sritį, kad tu gausi, jeigu skaitysi šventą raštą, jeigu būsi šalia Dievo žodžio, tu gausi Nobelio premiją už, už pasiekimus chemijai. Arba astronomijai. Arba medicinai. Ne, negausi. Tikrai negausi. Jeigu tik Dievo žodis skaitysi, tikrai negausi. Tu negausi, gal, greičiausiai negausi ir garbės daktaro kažkokio titulo už, tai, už savo gyvenimo pasiekimus. Ne apie šitas kategorijas kalbama, kai kalbama apie išmintį. Žiūrėkim, pirmam laiške korintiečiam, pirmam, trečiam skyriuose daug kalbama apie tam tikrą konfliktą, dviejų išminčių konfliktą. Dviejų skirtingų išminties tradicijų. Ir be abejo, šventas raštas, evangelinė bažnyčia, niekada nekritikuoja mokslo ir kitų dalykų. Mokslas turi pažinti šį pasaulį, Dievo sukurtą pasaulį ir žmogui duotas protas, kad gilintųsi, suprastų, suvoktų, gerintų, padėtų, tobulintų šį pasaulį ir padėtų žmonėms, svarbiausia žmonėms, kurie yra sukurti pagal Dievo atvaizdą ir pavidalą ir kad tinkamai prižiūrėtų šitą žemę, kuri duota kaip laukas, kurį mes turim prižiūrėti, kaip sodas, į kurį Adomas ir Jėva yra pasiūsti ir mes jų palikuonis turim prižiūrėti. Tai mūsų pašaukimas, kaip žmonių pašaukimas ir krikščionis jam nesipriešina, jie apglėbė. Bet pirmam korintiečiam kalbam apie tai, kad yra dvi skirtingos išmintys. Pažiūrėkim, nuo pirmas korintiečio 1:17 ir toliau. Kristus nesiuntė manęs krikštyti, bet evangelijos skelbti ne žodžių išmintimi, kad Kristaus kryžius netaptų bereikšmis. Mat žodis apie kryžių tiems, kurie žūsta, yra kvailystė, bet mums išgelbėtiems jis yra Dievo jėga. Nes parašyta sunaikinsiu išmintingųjų išmintį, niekais paversiu protingųjų išmanimą. Kur išminčius, kur rašto žinovas, kur šio amžiaus tyrinėtojas? Argi Dievas nepavertė šio pasaulio išminties kvailystė? Kadangi pasaulis išmintimi nepažino Dievo pagal jo išmintį, tai Dievui patiko skelbimo kvailumu išgelbėti tuos, kurie tiki. Žydai reikalauja ženklų, graikai ieško išminties, bet mes skelbėme Kristų nukryžiuotą, kuri žydams yra papiktinimas su pagonėms kvailystė, bet pašauktiesiems, tiek žydams, tiek graikams skelbėme Kristų Dievo jėgą ir Dievo išmintį. Neįtikėtinas dalykas. Čia susiduria dvi išmintys. Šio pasaulio išmintis, kaip suprasti Dievą, sielą, žmogų, pasaulį, save, ne? Ir kaip ir Dievo išmintis, Dievo apreiškimas. Ir jie turi tam tikrą konfliktą. Yra tam tikras konfliktas. Kai mes patikim Dievu, kai mes tikim jį, kai mes patikim jo apreiškimu, jo žodžiu, kas įvyksta su mumis, mes pradam pasikliauti jo žodžiu, mes pradam klausyti Dievo žodžio. Ir mes, jeigu einam tuo keliu, kurį nurodo mums dievo išmintis ir Dievo žodis, mes tampam išmintingais ne šio pasaulio akise, bet kieno? Dievo akise. Ir mes
netapsim, jeigu nesigilinsim į fiziką, chemiją ir kitus dalykus, netapsim niekada laureatais ir mokslo daktarais. Bet jeigu mes laikysimės Dievo žodžio mokymo, mes tapsim dorais dievotais žmonėmis, išmintingais Dievo akise žmonėmis. Ir čia labai svarbus dalykas. Mūsų kūrėjas, tas, kuris sukūrė mus, tas, kuris sukūrė dangų žemę, tas, kuris sukūrė žmogų, sako, hei, aš noriu, kad tu gyventum išmintingą gyvenimą. Aš noriu, kad tu išmintingai elgtumeis prieš mane tavo kūrėją ir prieš mane tavo atpirkėją. Dievas yra mūsų kūrės ir tas pats Dievas yra mūsų atpirkęs prie savo sūnų Jėzų Kristų. Ir jisai sako, bent porą palyginimų pasakysiu, kuriuos Kristus pasako. Jėzus sako palyginimą apie vieną žmogų, kuris buvo ūkininkas ir vienais metais gauna didžiulį derlių, mylinčišką derlių. Ir atrodo visai protingai svarsto savo širdį. O, come on, fainai, aš pelnas, neįtikėtinas. Ką dabar darau? Ilsiuosi, tiesiog džiaugiuosi. Visas gyvenimas dabar fainai. Aš sunkiai dirbu daug metų, o dabar cool, aš tiesiog dabar atostogausiu. Karma, ten gyvuoja. Sėjau, dabar pjaunu. Liuks. Bet ką viešpats sako? Tu kvailysiesi. Sapne, naktį pasako, nes šią naktį bus pareikalauta tavo sielos. Tu ryto nesulauksi. Neįtikėtina. Mums atrodytų taip logiška visiems matyti, jeigu tu gauni daug pinigų, gauni palikimą, gauni kažkokiu tai būdu labai gerą atlygį, tu atrodo, o dabar džiaugtis reikia. Bet Dievas sako, ne, tu nesupratai apskritai amžinybės dimensijos, nesupratai, ką tu čia veiki šitoje žemėje, tu nesusivokiai, ką tavo siela ir kreipiasi į žmogų kvailį. Greičiausiai dabar 21 amžiuje net neleisiu tokio teksto publikuoti niekas, jeigu kažkas kreiptųsi taip, o dar Dievo vardu. Bet Jėzui leido tai pasakyti tokį palyginimą, nes iš ties mes kartais elgiamės kvailai. Jėzus pasako kitą palyginimą, baigdamas savo žymų į kalno pamokslą, kalba apie du žmonės, kurie stato namus. Apie tai mes žinom. Vienas žmogus klauso viešpatie žodžio ir jį vykdo. Ir tada jis panašus į žmogų, kuris stato namą pagal architekto reikalavimus, pagal visus saugumo reikalavimus, ieško tvirto pagrindo ir pamato savo statiniui. O kitas kvailys, Jėzus sako vėlgi tą patį žodį kvailys, nes jisai klauso Jėzų žodžių, bet jų nevykdo. Ir jisai stato, sako, o man atrodo, taip geriau bus. Stupysim biškių medžiagų. Kam čia reikia dabar pamatą liet? Kam jo reikia? Kam čia dabar reikia ieškoti tvirtos atramos? Tik pinigus taškai. Statom sienas, tvirtinam sienas. Ir aš turiu ikėjų nusipirkęs gerų dalykėlių, kurias pakabinsiu ant tų sienų. Bet sako, tai kvailas ir pražutingas sprendimas neklausyti ir nevykdyti viešpatie žodžių. Taigi yra du gyvenimo būdai. Vienas gyvenimo būdas, kurio moko Dievo žodis, sako, tai išmintis. Išgirsti ir suprasti, ką kalba kūrėjas. Kurėjas ne tik sako, viskas faina, kurėjas kalba apie tai, kad mes sukurti jo, pagal jo atvaizdą ir pavidalą, bet jis kalba apie tai, kad mes esame nusidėję ir mumyse yra nuodėmė, kuri negali būti su Dievu, kuri turi būti pasmerkta, kuri turi būti nuteista. Ir tada mes turim atrasti šventam rašte Dievą atpirkėją, kuris atperka mūsų nuodėmės ir tada mus kviečia tam tikram gyvenimo būdui. Ir yra kitas kelias, kai mes elgiamės kvailai. Mes nepaisom tų dalykų. Mes negirdim šitų dalykų. Mes nenorime juos gilintis. Mes nenorime apie tai mąstyti. Ir apie tai visas šventas raštas. Apie tai visas šventas raštas. Išmintingas vienoje pusėje ir kvailys kitoje pusėje. Tai psalmių knygos žinia. Tai visos Biblijos žinia. Tai Biblijos apreiškimas. Biblija neniekina kvailių, nesako, o, kvailysiesi ir taip toliau. Bet Biblija kviečia kvailius, ei, kvailiai, pabūskit, ei, tiem, kurie trūksta išminties, ateikit. Tie, kurie nieko neturit, ateikit ir gaukit dovanai. Tie, kurie jau pasuko išminties keliu, jie nieko nenusipelnė, nėra pranašesni už kitus. Tiesiog jie išgirdo, suprato ir nusekė. Ir čia, šitoj vietoj, duris atviros kiekvienam, kuris girdi, kiekvienam, kuris supranta ir suvokia Evangelijos tiesą, Dievo žodžio tiesą. Jokio pasipūtimo negali būti bažnyčiai.
jokio pasipūtimo neturėtų demonstruoti krikščionis prieš nekrikščionis, ar prieš nebrandžius krikščionis, ar prieš kitų religijų atstovus, ar prieš kitų įsitikinimų atstovus, nes mes žinom vieną aišku dalyką, kad mumyse nėra jokio išgelbimo, mumyse nėra jokios vilties, mes patys išmintingais netampam, mes išmintingais tampam tuomet, kai nusisukam nuo savo kvailybės. Žakom, Viešpatie, iš ties, padaryk mane išmintingą, aš pradu klausyti tavo žodžio, pradu mąstyti apie tai, ką tu kalbi, pradedu rinktis ir elgtis taip, kaip tu mokai. Ir čia daugybė dar mes problemų turim, nes aš neturiu jėgų taip gyventi, man reikia tavo įgalinimo ir panašiai. Taigi, Biblija kviečia mus tapti išmintingais, mus kviečia tapti išmintingais, ne? Tapti išmintingais. Mes tokiais negimstam, tai nėra natūralu mumyse, tai yra procesas, proceso dalis. Ir aišku, mums dabar įdomu priežastis, kaip mes tampam išmintingais. Ir čia žiūrėkit, jeigu turite šventą raštą, čia labai įdomu, nes yra nuo 98 iki 102 eilutės parašytos tai priežastiniai žodeliai, nes, sako, žiūrėkit, tu padarė mane protingesnį, nes, supratau daugiau, nes. Daugiau išmanau už senius, nes. Nuo pikto kelio susilaikau, nes. Nuo tavo sprendimų nenukrypau, nes. Yra tam tikri priežastiniai žodeliai. Suma sumarum, 10 eilutė sako, daugiau išmanau už senius, nes laikausi. O, ne taip, ne, čia pas mane sumaišyta kažkas. 102 eilutė, nes tu mokai mane, tavo sprendimų nenukrypau, nes tu mokai mane. Galim sakyti taip. Mes išmintingai tampame tuomet, kai teisingas yra mūsų mokytas, kai Dievas mus moko. Ir kokiais būdais jis mus moko? Pasižiūrėkime. Aš manau, čia labai svarbus aspektas. Pirmas dalykas, kad sako visada. Sako, tavo įsakymą padarė mane protingesnį už mano priešus, nes jie visuomet su manimi. Prisimenam instrukciją, kurią mes norim paskaityti vieną kartą ir ką padaryti? Įdėti lentyną, sakyti, žinau, skaičiau, girdėjau. Išties, ar tikrai taip yra? Aš esu minėjęs, kaip nekartą esu atsivertęs senas savo knygas, kurias kažkada skaičiau. Aš nesu iš tų žmonių, kurie daug kartų skaito knygas, bet kartais praverčiu, kartais kažko ieškodamas ar tiesiog tvarkydamas lentyną. Ir aš pavartau knygas, krikščionių, nekrikščionių autorių, filosofinės, kitas, ir aš galvoju, o, mano pabraukta, mano ranka prirašytas kažkokios pastabos. Ir aš galvoju, aš niekada negirdėjau tokių minčių. Aš niekada nesuskaitęs. Aš kartais galvoju, kaip aš turėčiau gyventi, jeigu aš tai buvau perskaitęs prieš 20 metų. Kodėl aš taip dabar gyvenu? Nes tokia išmintis ten skambėjo. Esat kažką panašaus patyrę? Kažkas panašus toks jausmas, kad tu pirmą kartą girdi, nors tavo, mano ypatingas raštas, kurio niekas negali pakartoti, mano ranka parašyta ten, bet aš negalvoju, jergau, aš Viešpatie, kaip aš taip galiu, aš pamiršau tuos dalykus. Tie dalykai netapo mano dalim, man reikia nuolatinio priminimo. Tokia mano kaip žmogaus prigimtis, tokia mūsų kaip žmonių prigimtis. Norint tapti išmintingais, norint gyventi su Dievu, mums reikia nuolat pasilikti. Neišeina vieną kartą susipažinti, neišeina kurso, neišeina vieną kartą ateiti pamaldas, neišeina Bibliją nuo pradžios iki galo perskaityti. Neužtenka to dalyko, reikia nuolat būti su jį. Čia kaip bendravimas su asmeniu, lygiai tas pats dalykas, nuolatinis pasilikimas, kaip santoka, susitoki ir pažįsti. Taigi, nuolatinis dalykas visada. Kitas dalykas, klausau. Supraskim, čia irgi meninė išraiška, čiagi poezija yra, bet tuo metu žmonės, kai buvo rašoma šitą psalmę, neturėdavo Biblijų. Dabar mes turim kiek nori Biblijų. Aš nežinau, kiek mes turim Biblijos atspausdintų egzempliorių namuose. Skirtingų vertimų, skirtingų kalbų ir taip toliau, bet tuo metu žmonės neturėdavo tokios prabangos, ne visi mokėjo skaityti, dėl to Bibliją skaitydavo, šventą raštą skaitydavo garsiai ir klausydavo. Visai kita atmintis, visai kitas dalykas, dėl to kurdavo psalmės taip, kad lengva būtų prisiminti, kad lengviau būtų prisiminti kaip poezija. Kaip poezija. Žodžius, kuriuos lengviau įsiminti kaip daina. Ir klauso, aš klausau.
klausyti. Žinot, kad skiriasi klausyti ir girdėti. Juk tėvai klauso vaikų, ką sako, pasakoja tėvai, sako, 50 eurų duok. Ką, tėvai, ką, kas čia buvo, kas čia dar pinigų paprašė. Nes mes nelabai girdim, mes apsimetam, kad klausom, bet negirdim tam tikrų dalykų. Ir čia klausyti, ne, klausyti. Kitas proceso dalykas yra mąstyti. Mąstyti. Mąstyti apie tai, ne? Apgalvoti apie tai. Nes paprastai būna taip, įėjo per vieną ausį, čia priklausoma nuo to, kurio pusrutulio mes labiau dirbam, ar dešiniu, ar kairiu, per vieną įeina ir tokį apsuka kaip lėktuvas ir išskrenda per kitą ausį. Ne? O gal čia nuo politinių įsitikinimų mūsų, į kurią ausį įeina, išeina, gerai, čia juokas yra. Bet dalykas toks, kad apmastyti, užkimšti vieną ausį, ne fizinė prasme be abejo, bet sakyti, okay, aš pagalvosiu, pagromulosiu tą mintį, kuri yra sakoma, kuri aprašyta. Skirsiu laiko apmąstymui, skirsiu laiko pagalvojimui, skirsiu laiko tiesiog ką iš tikrųjų ten turi mintį. Atsisėsiu šventą raštą, pabraukykit šventą raštą, skaitykit natūralią knygą, nes nenaršykit telefonu. Skaitykit šventą raštą spausintą, pasirašykit, pasibraukykit, pasirašykit paraštį, pasimkit užrašų knygutę, užsirašykit mintis, kurios kyla, pamatysit, kiek daug tame Dievo žodėje yra, nežinau, vitaminų, proteinų, reikalingų rūgščių ir visko, kas reikalinga mūsų sveikam vystymuisi, dvasinė prasme. Ir dar vienas labai svarbus aspektas, tai yra laikytis Dievo žodžio. Be šito ketvirto daikto viskas, tai yra tušės reikalas. Jeigu mes tik tai skaitom, jeigu mes tik tai klausom, jeigu mes net ir apmastom, bet jeigu taip nesielgiam, kaip moko Dievo, vis tušės reikalas. Tušės reikalas. Aš vieną kartą viriau, būdamas jaunas paauglys, tuos vadinamus, net nežinau, kaip vienas tokie, žinot, cipelinai, bet be mėsos, kaip tie nevadinasi, tarkuotų bulvių dalykas. Nu va, sklindžiai, tarkim, tokio žodžio niekad nevartojom namuose, bet tarkim. Aš viską padariau pagal receptą, sutarkavau, sudėjau ir taip toliau, ir sudėjau tiesiog į šaltą vandenį. Paskui praėjo kiek laiko, galvo, pamaišysiu, ar galvo, nei vien, kur jie dingo visi. Kažkokia masė visą pavirto. Ir jie tiesiog visi ištirpo. Čia lygiai tas pas dalykas, kai mes galim visą laiką būti, klausyti, mąstyti, turėti žinių apie Dievą, bet jeigu mes nepaklūstam, tuščias reikalas. Viskas. Tuščias reikalas. Išmintis nėra Biblijos faktų žinojimas. Ja pasiekime išmintį, kai nuolankiai mylime, paklūstame ir mėgaujamės. Timas Kelleris taip prašo. Išmintis nėra žinoti daug žinių dalykų aspektų apie Dievo žodį, graikiškų, hebrajiškų žodžių išmokti, žinoti struktūras, istorinį kontekstą. Tai nėra išmintis. Tai žinios tik tai. Ir žinios nekeičia mūsų. Mūsų keičia suvokimas, supratimas. Mūsų keičia klusnumas Dievo žodžiui. Ir to labai mums reikia. Be klusnumo išmintis nepasiekiama. Dėl to mes esam kviečiami būti žodžio žmonėmis, būti žmonėmis, kurie gyvena su Dievo žodžiu ir kurie leidžia, kad Dievo žodis mūsų gyvenime vadovautų. Sakytų, ar mūnai turi atleisti? O viešpatie, padėk man atleisti. Įgalink mane tam dalykui. Žiūrėkim, tik tai šitoj ištraukai, 16 eilučių iš tos psalmės, žiūrėkit, Dievo žodžio ir mūsų santykis, koks aprašytas. Aš čia atradau tos žodžius, neminėsiu eilučių. Žiūrėkit, Dievo žodis ir mes. Myliu Dievo žodį. Ne? Jis visada su manimi. Apie jį mastau, jo laikausi, jo klausau. Tu, Dieve, mokai mane žodžio. Jis man saldesnis už medų. Jis žibintas, jis šviesa. Prisiekiau jo laikytis ir jį vykdyti. Pamokyk mane jo. Nepamirštu,
Dievo žodžio, nenukrypstu nuo jo. Tai mano paveldėtas turtas. Au, kaip stipru. Nusprendžiau, apsisprendžiau jį vykdyti. Taigi, tas sprendimas, apsisprendimas, vykdymas Dievo žodžio yra esminiai svarbus dalykas. Ir čia, jeigu žiūrėsim šią psalmę, mes matysim vėlgi, psalmė visais įvairiausiais pačiais skirtingais būdais kalba apie mūsų visą esybę. Žiūrėkit, kalba apie širdį, 97 eilutė, kad myliu Dievo žodį. Ne? Jis mano širdies džiaugsmas, mano paveldėtas turtas, 111. Paveldėtas turtas, visuokit, sakai man nereikia gauti būto, namų, dalies namo, sąskaitos, pinigų iš tėvų. Man daug svarbiau, kad aš turėčiau Dievo žodį ir jį suprasčiau. Man tai reikšmingiau negu turtai, kuriuos. Arba tai tikrasis mano turtas. Ne tai, ką tu turi dabar va, čia, savo gyvenime, to tikro saugumo garantą, kaip mes dažnai galvojam. Bet Dievo žodis yra mano tikras paveldas. Taip mąstė psalmininkas, netikėtinas dalykas. Taigi, širdis, ako, myliu, širdis apimta Dievo žodžio. Siela, mastau apie tavo žodį. Mastau apie tai, galvoju apie tai. Mano protas veikia ir aš samprotauju apie tai. Mano tavo žodžiai saldus, man patinka. Nėra tai, kad aš mastau ir aš kankinuosi, bet man patinka tai daryti. Ir galiausiai valia. Laikausi tavo žodžių. 112, tai žiūrėkit, kaip skamba netikėtinai. Palenkiau savo širdį vykdyti tavo nuostatų, tai darysiu dabar ir visados. Palenkiau. Ir čia aš manau, labai svarbus dalykas. Nuodėmė pavergė viską. Mūsų širdį, mūsų sielą ir mūsų valią. Kai mūsų protėviai nusidėjo, mūsų širdis pradėjo geisti ir trokšti dalykų, kurie mums nepriklauso, kurie yra neteisingi. Mes pradedam geisti kažko, kas mums, mes mylim ne tai, ką turėtume mylėti, ne Dievą ir ne artimą savo, bet visą kitą. Ir ne taip, kaip Dievo nurodyta. Mūsų siela, mes mastom ir galvojam apie kitus dalykus, ne apie tai, ką turėtumėm galvoti. Ir mūsų valia yra palaužta. Mes valingi daryti blogą, bet kai reikia daryti gerą, mes neturim jėgų. Ir čia tik tai mūsų viešpats Jėzus Kristus ant kryžiaus išsprendė šitos dalykus, nes jisai ką padaro? Jis perkeičia mūsų širdį pirmiausia. Jis perkeičia, atgimdo, atnaujina mūsų širdį, kad mes pradėtumėm trokšti teisingų dalykų. Viskas prasideda nuo širdies, ne nuo valios, kad jis privalo daryti taip, kaip moko Dievo žodis, bet nuo širdies. Kad jisai pamatytų, pamiltų ir pradėtų trokšti to, kas iš tikrųjų turi būti trokštama labiausiai, taip paties Dievo ir jo žodžio. Meilės šaltinis turi pasikeisti pirmiausia. Ir tik per Jėzaus kryžių tai gali nutikti, nes Jėzus mirė ant kryžiaus tam, kad perkeistų mūsų širdį. Va čia esmė, pačią gelmę mūsų, kas mes esam. Niekas kitas negali perkeisti žmogaus širdies. Mes galim susilaikyti, mes galim tapti asketiškais labai, mes galim susivaldyti daugybę situacijų, bet širdies savo perkeisti negalim. Ir kai širdis keičiasi, tada mes pradedam mąstyti ir galvoti, pradedam pažinti Dievą, nes mus pradeda traukti Dievas, noras atsiranda būti su Juo. Bet labai svarbu, kad mes tuos kitus žingsnius toliau žengtumėm patys labai aiškiai, labai sąmoningai, kiekvienas krikščionis privalo. Jeigu jis nori aukti, jeigu jis nori tapti išmintingas, jeigu nori aukti kaip krikščionis, jeigu nori pažinti savo Dievą, jeigu nori nelikti kūdikis, jis privalo aukti Dievo pažinimu, jis privalo pasilikti Dievo žodį, jis privalo pasitikėti Dievo žodį ir galiausiai privalo tinkamai pasirinkti. Ir čia aš susiduriu daugybę kartų, susidūrė su žmonėmis, sako, aš tiesiog negaliu, man tiesiog nesigauna, negi dabar tu mane pasmerksi. Mūsų kultūra dabar tokia, kai negalima nieko pasmerkti. Visi silpni, dar mes ten dar sakom, oi, nieko tokio, kad silpnas, tik svarbu, kad tu esi dar, va, iš viso. Bet Dievo žodis nėra kaip socialinis darbuotojas ar kaip koks psichologas, kuris sako, nu, va, ką darysi, silpnas, toks jau yra. Dievo žodis mus gali atnaujinti ir įgalinti.
įgalinti mūsų valią gyventi ir elgtis taip, kaip moko Dievo žodis. Dievo žodis, pats Jėzus Kristus, jisai gydo mūsų širdį, gydo mūsų minčių pasaulį ir gydo mūsų valią, kad jinai būtų palengta elgtis tinkamai taip, kaip moko Dievo žodis, o ne gyventi savo. Vienas autorius, galbūt reikėtų ištarti taip, Motie, gal aš taip sakysiu, jo pavardė, sako, džiaugsmas be klusnumo yra lengva būdiškumas. Klusnumas be džiaugsmo yra moralizmas. Negalim šitų dalykų sakyti, tu vykdyk Dievo žodį, paskui ten širdis tai, susitvarkys. Ne, pirmiausia turi būti širdis, kad mes turim pamatyti, suvokti, suprasti, pamilti, trokšti tų dalykų. Ir tada mes sakom, dabar Dieve įgalink, padėk man taip gyventi, padėk man taip elgtis, padėk elgtis taip, kaip moko tavo žodis. Ir galiausiai paskutinis aspektas trumpai. Žiūrėkit, 105 eilutė. Netikėtinai graži. Netikėtinai graži. Tavo žodis yra žibintas mano kojai ir šviesa mano takui. Kažkaip šį kartą, apmąstydamas šias eilutės, perskaičiau vieną komentarą, Timo Kellerio komentarą, ir man labai patiko jo mintis, kad apie tamsą ir apie tamsą jis kalbė tokio chaoso laikotarpyje. Žinot, būna laikas, kai mūsų gyvenime ateina tam tikri chaosai, toksai išbandymų, išmėginimų laikas, kai mes prarandam orientyrus ir nebežinom, kaip reikia elgtis ir daryti. Krizės, įtampos, ilgalaikės krizės mūsų gyvenime būna. Esam gundomi. Ir atrodytų, visas mūsų kompasas, moralinis pasirinkimų kompasas, jisai kaitolio, sukas yra tu ir nebelabai susigaudai, kaip reikia elgtis. Vidiniai tu jautiesi kvailai, kaip psalmininkai, kaip tie, kurie rašė psalmę, jie susidūrė su tokia tikrovė, su kuria susidūrė mes, kai galvoja, žiūrėk, žmogus elgiasi piktai, neklauso Dievo žodžio ir jam viskas fainai. Tie, kurie vykdo Dievo žodį, tie, kurie ieško Dievo, jų gyvenimas kaip katastrofa kažkokia tai. Vienas psalmininkas sako, tu savo tautą kaip avis skerdimui laikai. Tiesiog juos skerdžia ir viskas. Ir tos avelės net nesipriešina. Kažkoks tai chaosas, kažkoks absurdas. Kodėl tai vyksta mūsų gyvenime? Ir tuomet, kai būna sunku, tuomet, kai chaosas ateina, kai juoda naktis ateina į mūsų gyvenimą, kai sunkios mintis slegia mūsų sielą ir kai mes galvojam, aš pradėsiu elgtis taip, kaip elgiasi bizbožnikai. Aš pradėsiu elgtis taip, kaip aš moku elgtis pagal savo seną prigimtį, nes aš galvoju, galbūt tai bus ir teisingiausia iš toje situacijoje. Ir tada psalmininkas sako, ką jisgi sako, tavo žodis yra žibintas mano kojai ir šviesa mano takui. Dieve, tuomet, kai mano sielai būna juodžiausia naktis ir tamsa, kai aš pasimetęs, kaip smėlio audra pjausto man veidą, akis užpilto, aš nieko nematau. Sako, prisiekiau vykdyti tavo teisingus sprendimus ir laikysiuosi. Viešpatie, esu labai prislėgtas, atgaivink mane, kaip esi pažadėjęs. Mano siela yra nuolat mano rankoje, tačiau tavo įstatymų nepamirštu. Nedoreliai man spendžia žabangus, bet nuo tavo potvarkių nenukrypau. Va štai, brangieji, koks netikėtinas padrasinimas iš Dievo žodžio. Kad kaip Jėzus, kuris buvo dykumoj, nevalgęs 40 dienų ir 40 naktų, jis buvo gundomas. Gundomas pasirinkti netinkamai, elgtis netinkamai, ne tam Dievui priklaupti. Ką viešpats Jėzus darė? Jis atsirėmė į Dievo žodį. Jis atgaivos, atramos, proto atspirties ieškojo Dievo žodį. Ir jisai sakė, parašyta. Jėzus visą laiką citavo žodį. Jėzus visą laiką atsirėmė į Dievo žodį. Ir kai kūnas tavo blaškosi, kai siela tavo blaškosi, kai tu esi audroj, chaose, Dievo žodis yra patikimas toks, kad juo galima kliautis. Ir jis tampa šviesa. Jis tampa trama. Jis tampa sielos nuraminimu. Mūsų gyvenimo audros blaško savo bangomis ir priešpriešiais vėjais. Bet jeigu mes žinom, kur mums reikia plaukti,
mes galim būti ramus, Dievas yra su mumis. Taigi, Viešpats nori būti mūsų išmintimi. Viešpats nori, kad mes būtumėm išmintingi, broliai, sesės, kad kiekvienas iš jūsų būtumėt išmintingi savo gyvenimą. Kad jūsų gyvenimas nebūtų galiausiai suma sumarom kažkokį griuvėsių krūvą. Atvirkščiai, jis ateina į mūsų sudaužytus gyvenimus ir nori juos prikelti, atgyvinti, atstatyti, atkurti, pagauti, paimti mūsų sielą, mūsų širdį, mūsų sielą, nukreipti teisingus dalykus ir įgalinti mūsų valią pasirinkti teisingai ir elgtis teisingai. Elgtis teisingai ne tik tuomet, kai mums fainai, kai mes sekmanį susirinkę euforijai kažkokioj, net elgtis teisingai tuomet, kai ateina tamsi sielos naktis. Nes mes žinom, kuo patikėjom, mes pažinom tą, kuris mus pašaukė, mes pažinom tą, kuris nuplovė mūsų nuodėmes, mes pažinom Dievą. Amen. Pakilkim maldai ir turėsim neužilgų ir duonos laužimą. Pasimelskime. Dangiškasis Tėve, mes dėkojam tau už tai, kad tu atveri save per savo žodį ir padėk mums, kaip ir moko tavo šventas žodis. Mokytis iš tavęs, nes tu mokai mus. Tu padarai mus išmintingais, tu atveri mums tiesą apie save, apie pasaulį. Bet padėk mums toj mokinystėj išsilaikyti, pasilikti su tavim, klausyti tavo žodžio, mąstyti apie jį ir laikytis jo. Viešpatie, šito mes prašom ir meldžiam Dievę, kad tu taptum mūsų išmintimi, kad tu mus padarytum išmintingai žmonėmis, klausančiais ir paklūstančiais tavo žodžiai, įkūnijančiais jį, taip kaip tavo evangelija moko. Ar padėk mums pasilikti to šviesoj, įsižiūrėti į šviesą, nes tu esi mūsų Dieve šviesa. Ne mes patys esam šviesa, bet tu esi šviesa ir mes šlovinam ir garbinam tave. Per Kristų. Amen.